fucking shit, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Išeiginės prasidėjo, vyrai pas mergas išėjo. Skamba dainos, mergos klykia, ką ir besakyti. Nusivyja į kamarą, vyrai bobams rodo daro. Bus mergyčių, bus berniukų, kaimo piemenukų. Šaralai, oi brolyti, kaip gerai. Šaralai, kai lik dugno išvarai. Šaralai, grok harmonika linksmai. Be degtinės ir merginų būtų negerai. Kariauti neįpratę su stipriu šnapsiuku. Galvas skauda iš pat ryto po tokių baliukų. Kai iš ryto vėl padaro stiklinaitę kitą, tai veidelis tuo įgauna spalvą nematytą. Tai veidelis tuo įgauna spalvą nematytą. Geria vieną, geria antrą, net ir neužkanda. O paskiau į unitazą tik dantis galanda. Mėgsta vyrai baliavoti, mėgsta ir merginos. Tik vėliau po tokių balių būna jau krikštynos. Tik vėliau po tokių balių būna jau krikštynos. Barška, tarška, buteliukai, bus baliukas, oho.